Įsibėgėjus vasarai pležo tinklinio žaidėjai Kėdainiuose nusprendė pasitikrinti, kas yra kas, ir savaitgalį surengė pležo tinklinio 2-2 turnyrą Sveika vasara. Pernai jėgas turnyrai išbandė 8, o šiemet ne 12 komandų. Anot paplūdimio tinklinio turnyro organizatorių, ši sporto šaka Kėdainiuose sparčiai populiarėja ir ypatingai tarp jaunimo. Matos, kad tinklinis Kėdainiuose jisai populiarėja. Ir vis atsiranda stipresnių komandų, labai jaunimas auga. Kažkada pradėjo KTK, kurie šiuo metu ir va dabar žaidžia tinklinį, tai jie užvedė visą tą, o nu, po to jau savo ruoštų visi pradėjom treniruotis, tobulėti ir dabar va, smagu susitikti Kėdainiuose ir žaisti šį žaidimą. Po truputį jaunimą labiau integruoja, labai aktyviai žaidžia, praktiškai kiekvieną dieną, kiekvieną vakarą renkasi kolegos šiandien ir žaidžia tinklinį.